today we, the best thing we did today was we respect our job, we respected our fans and our organization. We played a solid game. It's very difficult. The schedule we're having, it's draining all our energies, physically and mentally, but the players were good to share the minutes, and it's a good win. It's a good win for us. Šiandien mes gerbėme savo darbą, tiek fanus, tiek organizaciją. Sužaidėme solidžias rungtynes, turime šiuo metu tikrai sudėtingą tvarkaraštį, išeikvojame daug energijos tiek fizinės, tiek psichologinės, o šiandien galime pasidalinti minutėmis ir pelnėme pergalę. I know that you usually don't like to talk about individual performances, but Mantas Juzėnas scored his first point for the main team today. Could you say some words about his performance today? No. Because I already see him coming with the wings in the locker room. And he has to fly down. He played almost, no, he played 21 minutes. He was good, played defense, offense, he rebounded, he scored. And if he's focused like this, he's going to have minutes and help us to rest the players. This is his job here. The thing is, how he's going to come to the practice tomorrow with the second team, with what attitude, what approach. Klausimas buvo apie pirmuosius taškus pelniusį Mantą Juzėną. Treneris atsakė, kad nenoriu per daug šnekėti, nes jis dabar į rūbinę įžengė jau pakėlę sparnus, o turi šiaip nusileisti ant žemės. Nors šiandien šiaip žaidė gerai, pelnė taškus, gynėsi gerai, kovojo dėl kamuolių, bet svarbiausia, su kokiu požiūrius ateis rytoj į antrosios komandos treniruotę. Also on Friday you mentioned that you are waiting for Lukas Lekavičius' statement on the court. Today he was top scorer with 18 points. Would you say that that was a step towards that statement? Definitely yes. I, as I said, I'm a big fan of Luki, and we had always a very good and fair relation. I never lied to him. He knows exactly what I think about him, and I just needed that he sent me a signal, and that was the perfect signal he has to send me. He doesn't speak much, so his actions speak louder than his words. Penktadienį minėjote, kad laukite signalo iš Luko Lekavičiaus, ar šiandien jį gavote. Tikrai taip, esu didelis Luko fanas, turiu su juo tikrai gerus santykius. Jis žino, ko aš iš jo noriu. Jis yra tylesnis žmogus, tai šiandien jo darbai kalbėjo labiau nei žodžiai. Before the game, club announced that Allen and Bryant won't play because of the injuries. Is it clear how serious those injuries are? No. We have further evaluation this week. Dėl Alleno ir Bryanto tai bus aiškesnė situacija kitą savaitę. And last question, Sylvain was on the bench but didn't came to the court. Is it was Sylvain? Sylvain. Was it for the precaution reasons or something else? Just to rest, just to have fresh players for the next game. Sylvainas šiandien nežaidė tiesiog dėl poliso, kad turėtume daugiau šviežių žaidėjų kitoms rungtynėms. Visų pirma, tai norim pasveikinti Žalgirį su labai sėkminga savaite. Manau, kad mums visiems lietuviams tai yra labai svarbu. O kalbant apie šiandienos rungtynės, tai žaidžiant prieš karščiausią komandą Europoje greičiausiai neužtenka sužaisti atkarpų sėkmingų. Reikia pastovumo ir reikia daugiau intensyvumo, ir šiai dienai mes negalėjom to pademonstruoti ilgesnį laiką. Sveiki, treneri. Žiūrėjau, dabar pasitinkate tokią atkarpą, susakykime, savo lentynos varžovais, kur pergalės tokios tikrai bus reikalingos. Ką va tiek šiandien žaidžiant prie Žalgirį, tiek prieš tai žaidėt su Lietkabeliu, Vilkais, ką galbūt pasiėmėte, kokių pamokų ir kaip pasitinkate tą atkarpą, kokiamis nuotaikomis? Aš manau, kad LKL'as yra visiškai nenuspėjamas ir aš neskirstu jokių varžovų, mes ruošiamės kiekvienam varžovui ir žiūrim vienas rungtynės, one game at a time, kaip sakoma, yra dabar turim naują žmogų, kuriam reikia laiko integruotis, mėnesį nežaisti
5 prieš 5 krepšinio yra vis tiek skirtumas yra tiesiog žiūrim rytojus recovery treniruoti ir tada vieną treniruoti pasiruošti ir toliau rungtynės su Šiauliais. Negalvojam nieko toliau. Paminėjot Vatlijamą, šiandien debiutavo, kaip galbūt ne patį debiutą, bet apskritai kol kas tiek pokalbių su juo, tiek treniruotis jo darbą, kiek spėjote pamatyti, kaip galėtume vertinti naujoką? Viskas yra gerai, mes žinojom, kokį žmogų mes čia atsivežam, ko mes norim iš jo, aišku, jam reikia laiko, tai yra normalu, nėra jisai formoje optimalioje, sakykim, ir daug naujų dalykų, besiruošiant varžovų ir dvi treniruotės yra per mažas laikas, bet žinom kokį charakterį ir tikimės iš jo didesnės pagalbos, žinoma. Kalbant apie patį žaidėjo profilį, ko galbūt jisai skirsis nuo Millerio ir ką pridės komandai? Visiškai skirtingi žaidėjai, žaidėjas, kuris gali kurti kitiem, tikrai nori pasuoti kamuolį ir tikimės, kad duos ir aštrumo polime. Klubo pranešime atsveikinant su Milleriu buvo direktoriaus citata, kad tokio žaidėjo mums klube nereikia, nežinau, gal galima kažką plačiau, ar čia būtent buvo grinai jo individualumas ir nenorėjimas dalintis kamuoliu? Čia eina kalba greičiausiai ne apie mano komentarą, tai aš nenorėčiau kažkokių tai kitų žmonių komentarų komentuoti, bet mes priėmėm tokį sprendimą ir mes su vienu turėjom trumpalaikį kontraktą, tai nieko realiai nekeičia.